Gerbėtų Kristui, mėly Karmelitų kanalo prenumeratoriai, svečiai kviečia visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks šeštadienį kovo 20 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovinsiu, Garbė Dievui, Dievas mano šventas. kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbėti viešpatį Kristaus už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačiui giedokim. Šaukime iš džiaugsmo, mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmę. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. Juk viešpatys Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo, gyvena rankoje visas žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso, jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausama padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mūsų gundytų ir kentėjusių. Ateikime jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klaupkimės prieš viešpatį mūsų kūrėją, juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. O kad išgirsime šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kada širdžiai kaip prie Meribos, kaip dykumoje masų dieną, gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasytoji karta man buvo, tariau, tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl aš už jį prisiekiau, jie neįžengs į mano atilsio šalį. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Tiesybė saulė, Kristau jau, sklaidykis sielos sutemas, šviesa dorybė tesugrįš, nes žemė dieną gražini. Laiminga laiko dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldoj panirusias, gerumas tavo perkyčia. Padėkit gailaujantiems, iškęs visus nepriteklius. Nes tavo didžios dovanos, kaltybė naštą lengvina. Diena tavo iš tai arti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugiamės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingąją, pasaulis visą šlovina, malonėje atnaujinti, jei nauja giesmė gėdame, amen. Kaip gera šlovinti giesmę, tavo vardą aukščiausias, skelbti kas rytą, ištikimąją tavo meilę. Kaip gera šlovinti giesmę tavo vardą aukščiausias, skelbti, kas įdė tavo ištikimą meilę. Viešpatie, kaip gera tave šlovint, gėduoti šlovinimo giesmės, tavo vardą aukščiausias. Skelbti, kas įdė ištikimą į tavo meilę, o tavo ištikimybę, kas naktį. Su giesme pritariant lyrai, palydint arfai 10 stygiai. Viešpatie, mane tu džiugini savo kūrybą, su džiaugsmu apgėdu tavo rankų darbus. Viešpatie, kokie tavo darbai didingi, kokios gilios tavo mintis. Tik vaikas žmogus jų nežino, kvailys to negali suprasti. Nors kaip žolė, nedolė ir žalė, ir piktadariai klėstėte klėsti. Jų laukia žutis amžinoji, o tu viešpatie esi išaukštintas amžiams. Juk tavo priešai viešpatie, tavo priešai pražus iš tikro, visi piktadariai bus išblaškyti. O man tu duodi stumbro jėgą, suteiki man palaimą. Matė mano akis priešų sumišimą, girdėjo mano ausis apie užpuolikų žūtį. Teisieji žaliuoja, lyg palmės, šakojas kaip kedrai Libano. Viešpaties namuose pasodinti, mūsų dievo kiemos jie žaliuoja. Net žiloje senatvėje neša vaisių, visada sudrių ir sultingų. Liūdydami, koks teisus yra viešpats, mano ola, nes jame nėra sydos. Garbė Dievui Tėvui, Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visada ir per amžius. Amen. Kaip gera šlovinti giesmę tavo vardą aukščiausias, skelbti kas rytą ištikimąją tavo meilę. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu jūs naują dvasę. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu naują dvasę.
Atimsiu jos iš tautų svetimųjų, iš visų kraštų jūs surinksiu ir parvesiu jūsų į žemę. Nuplausiu jūsų vandeniu tyru, bus nuvalyti jūsų visi nešvarumai, visi stabai bus pašalinti. Duosiu jums naują širdį ir kvėpsiu naują dvasę. Išimsiu iš jūsų akmeninę širdį ir duosiu jautrę širdį. Duosiu jums savo dvasę ir padarysiu, kad pagal mano įstatus gyventumėte, laikytumėtės mano įsakų ir vykdytumėte juos. Tada jūs gyvensit krašte, kurį daviau jūsų senoliams. Mano tauta jūs būsit ir aš būsiu jūsų Dievas. Garbė Dievo Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Duosiu jums naują širdį ir įkvėpsiu naują dvasę. Mažylį ir kūdikį lūpomis sukūrė savo šlovę viešpatį. Mažylį ir kūdikį lūpomis sukūrė savo šlovę viešpatį. Viešpatį mūsų Dieve, koks nuostabus savo vardas viso žemėje. Savo didybę pripildė dangaus aukštybės. Mažylį ir kūdikį lūpomis sukūrė savo šlovę varžovams sutramdyt, kad nutildytum maištautoją ir priešą. Kai žvelgiu į tavo įdangų, tavo rankų darbą, išvaizdės ir menulį, kurias tu pritvirtinai. Kasgi žmogus, kad tu jį atsimeni, kas tas mirtingasis, kad jisai tau rūpi. Tu sukūrė jį nedaug menkesnį už save, apvainikavai garbę ir didybę. Šeimininkų savo kūrinių jį paskyriai, padėjai visą prie jo kojų. Avis ir jaučias visas aleiviena ir laukinis žvėris. Padangė paukščius, bei jūrų žuvė ir visa, kas vandenynų gelmėse nardo. Viešpatie mano Dieve, koks nuostabus tavo vardas viso žemėje. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Mažyliu ir kūdikių lūpomis sukūrė savo šlovę viešpatie. Nusiplaukite ir būkite švarūs, pašalinkite savo darbų blogį man iš akių, liaukite darę piktą, mokykite gerą daryti, atsidėkite teisingumui, padėkite engiamajam, užstokite našlaitį, beiginkite našlės bylą. Viešpats sako, eikit šiandien draugę pasvarstykime, esate parodę nuo savo nuodėmių, aš jis išbaltinsiu kaip sniegą. Nors jūsų nuodėmės ir yra raudonas ir kraujas, jis gali tapti baltos kaip vilna. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbu apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Niekados žmogus nėra taip kalbėjęs. Niekados žmogus nėra taip kalbėjęs. Šlovė viešpačiai Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė ją išvadavimą. Jis pažadino gelbėtoją mums galingą, savo tarno Dovido ainiai namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mus išgelbės nuo priešų ir šrankus tų, kurie mūsų nekenčia. Tuo jis rodo mūsų protėjams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandrą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduotiems iš priešų rankos be baimės jam tarnauti. Šventumo ir teisumo jokį vaidą per visą savo gyvenimą. O tu, vaikeli, būsi vadinamas aukščiausiojo pranašu, nes tu eisi pirmą viešpaties, jiem kelio nutiesi. Tu mokysi iš jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausių mūsų Dievo gailestingumo, mūsų aplankė šviesa iš aukštybių. Kad apšviestų tūnančio tamsoje ir mirties sunksmėje, kad mūsų žingsnis pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Niekada žmogus nėra taip kalbėjęs. Visada ir visur. Dėkokime mūsų išganytojui Kristui ir su pasitikėjimu jo prašykime. Padėk mums viešpatį savo malonę. Padėk mums viešpatį savo malonę. Padėk mums išlaikyti savo kūną nesuteptą, kad jame gyventų šventoji dvasia. Padėk mums viešpaties savo malonę. Mokyk mus nuo pat ryto darbuoti savo broliams ir seserims, o per visą dieną vykdyti tavo valią. Padėk mums viešpaties savo malonę. Skatink mus alkti duonos, išliekančios amžinajam gyvenimui, kurius pas mums duodi.
Padėk mums viešpatie savo malonę. Te užtarė mūsų tavo motiną, nusidėjėlių gynėja, kad maloningai atleistų mūsų kaltės. Padėk mums viešpatie savo malonę. Trumpoje tyloje išsakykime savo asmeninės prašymus ir maldavimus Dievui. Padėk mums viešpatie savo malonę. Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienės mūsų duonos duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Gailestingasis Dieve, aukščiausiai gėrybė, valdyk mūsų širdį savo malonę, nes be tavo pagalbos mes negalime tau patikti. Prašom per mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo sūnų, kuris būdamas Dievas su tavimi ir šventąja dvasia, gyveni ir viešpatauji per amžius. Amen. Viešpats mus te palaimina, te saugo nuo visokio blogio ir te nuveda amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visiems už bendrą maldą ir buvimą kartu.